kontoros. Prašau, užeik. Na, Tomai, tai kuo jūs užsiimėt gyvenime? Tu ko? Studijuoju žurnalistiką. Dabar susirašiau bokso pamokas. Taip pat mėgstu filosofiją, meną. Mėgstu skaityti. Gerai. Ir kodėl jūs čia? Gali biškai keistai nuskambėt. Man yra sunku atskirti sapnus nuo tikrovės. Atrodo, kad visiškai nesigaudau erdvėj. Ir nežinau, ar sapnuoju, ar ne. O kaip jūs manot, kuo skiriasi sapnai nuo tikrovės? Sapne gal tokia labiau išplaukia. Jie visiškai nėra susijęs su tikrove. Juose vyksta keisti dalykai. Gal galit man papasakot kokį nors savo sapną? Vizito polaroidinę nuotrauką, jeigu galima. O kam nuotrauką? Kad matyčiau, kaip jūs pasikeitėt. Nagi,
šypsokite.